Nu, taip įdomiai, žinokit, Chebrytė, čia šiandien nesimato žvejyba. Sniegelio. O ką tik turėjom labai gerą šilumą. Būna ir taip, būna ir taip. Tai sakau, neskubėsiu, nesidraskysiu. Turiu kavytės, jūsų sveikatą. Ką gaudysim, žinokit, upėtakį. Ir daug vilčių kažkokių labai nededu, nes iš tikrųjų presingas labai didelis upėse, jau ne kartą tą pastebėjau. Lydekų gaudyti negalima, ešeriai nelabai kimba, vanduo šaltas. Visi orientuojasi tada į upes. Upės nuo jos bijo to presingo dažniausiai. Aišku, ne viską iškrapšto, ne viską suvalgo, bet jau vis tiek žuvis jau ne taip jau aktyviai ir juda tada tuo atveju, kai jau gauna kabliuką. Tai va, nu šiaip nusiteikęs visai gerai. Ketinau pafilmuoti jums čia gan linksmai, su maisto gaminimu, su įdomesnė diena, bet gavosi taip, kad neturiu ant ko kept. Nieko, bent jau parodysiu, kas gamtoje vyksta. O gamtoje veiksmo yra daug, tai ką, susitinkam prie vandens ir bandom pagauti upėtakį. Opa, pirmas metimas, pirmas žuveliokas. Jūs juokauja. Jis matė, kaip jisai puolė. Iš kurios vietos. Pirmas metimas. Išlenda. Veisi, veisi, veisi. Pasitraukti. Veisi, pasitraukti. Jau įsižiūrėjo. Apolė. Opa. Ne, bet neapsėdė. Piktas. Labai piktas. Toks nedidelis, bet toks nedidelis. Opa.
kažką tikėjusi, bet netai gerai. Pietakis ant posūkio, kuris nepataikė. Bandom antrą dublį. O, geras, geras, labai geras upėtakis. Geras, greitai. Greita, jau ne pats didžiausias, bet finally, finally. Ai, ai, jis, nu kiek kartų čia mane nervina, ką, kiek kartų. Nu, rankas gal nereikėjo kažtis, bet ne. Na, niekas. Jis buvo. Norėjau nufotografuoti. Fotografavau realiai. Ne toks mėgiukas, jeigu. Jėza, iš kur tu tiek energijos dar turi? Oho. Iš kur tu pas tave tiek energijos? Žuotis. Na ką, hebrita? Pažvejojau. Pagavau 4 upėtakius. Laukite. Vienas, du, trys. Jo, 4 upėtakiai. Vienas tai toks 35 gal kažkur panašiai. Tas jau riebesnis. Ir šiek tiek mačiau tų pavėjimų tokių. Labai nepataiko dar. Dar tokie nėra super aktyvus, labiau stumdo tą masalą negu čiumpa. Tai realiai dar reikia šiek tiek šilumos. Atsiras šiluma, atsiras ir kibimai. Tai vat, turiu numatęs kelionę, nemažą. Žiūrėsim gal,
Stengsiu kuo greičiau įsivykdyti. Pafilmuosiu jums daugiau dalykų. Tai šiandien norėjau pafilmuoti su maisto gamybą, bet nepasisekė. Nes pamiršau keptuvę, ką ir minėjau. Bet šiaip viskas ok. Buvo šiek tiek pradėjęs snigti. Sniegas nusiramino greitai. Dabar kažkur apie 3 laipsnius, 4 gal. Tai, nu tai bai. Galima tikrai išeiti tą gamtą pasivaikščioti. Yra galimybė pagauti. Kaip ir visada, prašau, pasubscribinkit mano kanalą. Paspauskit like. Galit pakomentuoti. Pastabus, įžvalgas. Tikrai visada tinkamas įžvalgas noriu ir esu linkęs priimti. Nesu pats tobuliausias žvejys, visada gali būti geresnių. Tai siūlykit realiai kažkokių tai poreikių, kas jums būtų įdomu, ką žiūrėt, kokius video. Tai kaip ir minėjau, susitiksim kitam video, paleiskit žuvis, mylėkit gamtą ir gero jums laiko prie vandens ir gamtoj. Viso.